Šeštadienį Kėdainiuose prasidėjo Lietuvos mini ralio čempionatas. Pirmasis jo etapas vyko mieste, kuris ralio šiame amžiuje nėra turėjęs. Paskutinį kartą ralis Kėdainiuose vyko turbūt prieš gerus 30 mečius. Taigi, naujas ralio miestas ir nauji, niekam nežinomi greičio ruožai pritraukė net 87 dalyvius. Didžioji jų dalis yra mini ralio lenktynininkai. Tačiau buvo ir 8 svečių ekipažai. Visi jie išsidėstė gražiame Kėdainių senamiestyje, kur buvo surengtas ir iškilmingas ralio atidarymas. Taigi, miestelėnai turėjo retą progą pamatyti ralio automobilius iš arti. Kėdainių ralis – tai 8 greičio ruožai, tiksliau 4 greičio ruožai, kuriuos reikėjo įveikti po 2 kartus. Ralis kompaktiškas, vos 27 km greičio ruožų. Tačiau čia buvo visko – ir greitų pavojingų vietų, ir lenktyniavimo miestelių gatvėmis, ir netgi vandens kliūčių. Taigi, azarto netrūko. Pirmasis greičio ruožas prasidėjo dar net neišvažiavus iš Kėdainių. Iš pradžių laukais, o po to iš šalia miestelio esančias gatves. Čia iš lenktynių dėja turėjo pasitraukti ir pirmasis dalyvis. Neapskaičiavęs stabdymo kelio ant asfalto, į medį trenkėsi Edgaro Briedžio ir Dariaus Saulevičiaus Subaru. Laimei sportininkai nenukentėjo. Pirmą greičio ruožą tarp mineralistų laimėjo Tomas Džekonis ir Evaldas Kvederis. Sportininkai pradėjo lenktynes pirmų startinių numerių, nes yra praėjusių metų Lietuvos mineralio čempionai. Ir šį vardą pateisino nuo pat pirmų ralio metrų. Jie lėkė taip greitai, kad net kur kas labiau patyręs Ramūnas Čepkauskas, važiavęs svečių įskaitoje su sportinėmis padangomis, buvo greitesnis mažiau negu pusę sekundės. Įdomu, kad Džekonis įvežė net su daug modernesne N5 technika važiavusiems dar vieniems svečiams – Estam Stamekui ir Viro. Arčiausiai Džekonio buvo Vilmantas Padegimas ir Edvardas Gurevičius. Veteranų įskaitoje su senutėlė Toyota Celica sportininkai važiavo stebėtinai greitai ir techniškai. Tarp dviem ratais varomų automobilių įdomi kova užsimezgė tarp Andriaus Grigaičio ir Šarūno Gliko, kuriuos finišę skyrė mažiau negu sekundė. Netikėtai greitai finišavo ir vienas iš ralio naujokų – Ovidijus Vaštakas. Jis laimėjo realybės šou Aš ralistas. Ir tai šiam sportininkui buvo pirmas ralis gyvenime. Ir jau pirmame greičio ruože jis pateisino savo laimėtą vietą. Finišavo trečias tarp dviem ratais varomų automobilių, nusileidęs tik Andriui ir Šarūnui. Iki serviso ir pietų pertraukos Tomas Džekonis su Evaldu Kvederiu tik įtvirtino savo pranašumą ir užtikrintai laimėjo visus 4 pirmus greičio ruožus. Jų pranašumas prieš artimiausius persekėtojus mineralio bendroje įskaitoje išaugo iki 19 sekundžių. Žinoma, svečių klasėje važiavęs Ramūnas Čepkauskas su savo sūnum Titu susijėmė ir padidino tempą. Jie vieninteliai, kurie sugebėjo važiuoti greičiau už praėjusių metų mineralio nugalėtojus. Po pietų Džekonis su Kvederiu jau beliko tik išlaikyti įgytą persvarą, nerizikuoti ir nedaryti klaidų. Ta jie galų gale ir padarė. Laimėjo 3 iš 4 likusių greičio ruožų, užtikrintai nugalėjo pirmajame mineralio čempionato etape. Artimiausia persekėtoja aplenkė daugiau kaip pusę minutės. Nu, per savaitę Visaginas buvo prieš. Tai pas mane tokios buvo emocijos nelabai kokios, nes Visaginė, nu, taip sunkiai sekės važiuoti. Galvojau, visi čia atbaus, bet tai, kažkaip pirmas startau. Taip viskas tada ramiai, viskas gerai, žiūriu, čia važiuojas gerai, nu, kažkaip vat ir laimėjom. Ir kažkaip visi greičio ruožai taip teisingai suvažiuoti, taip? Kai kurie ramiau, bet kažkaip žiūriu, kad teisingai, jo, gavas, kažkaip šį kartą gavas gerai važiuoju. O kaip patys greičio ruožai, nes ralis pirmą kartą? Galvo, bus prastesni greičio ruožai, pažiūrėsiu žemėlapius, bet jau vakar pamačiau, kad tikrai yra tokių greitų, yra kur ten tokių posūkių ką veikti. Aišku, ten dauguma ir matosi tie posūkiai, tak nebuvo tokių aklų. Šiaip, sakyčiau, visai neblogas ralis ir tie greičio ruožai. Patiko, tikrai patiko. Antroje vietoje finišavo Padegimas su Gurevičium. Jų Toyota atlaikė visą ralį be priekaištų. O savo iškovotą vietą sportininkai buvo laimingi. Nu, neblogai, jeigu 63-os kūrėčiamės antri, tai gal neblogai. Šiaip sunkiai buvo pirma dalis už tai, kad labai kelią blogą gavom. Labai išdaužyta buvo antru kartu, tai taip. Bet šiaip gerai. O kaip greičio ruožai patys? Ai, pasakyčiau, Viekšnius gal panašus. Viekšnių ralį. Tai tokis gazas stabdys, penktama gal duopė, tai jau ten gale reikėjo vyriškų tributų ten atlaikyti dugną. O šiaip tai dar ir penktam
klaidą padariau pirmo kartu neįvertinau, kad tai bus slidu, niekada nesustartavęs taip aukštai. Ir ant to palaino žvyro tiesiai nulėkėm, bet antru kartu taip jau gerai buvo. Šiaip, viskas gerai. Senukė atlaikė, mes senukai irgi. Ačiū. Aisim pasveikyti vyrų. Fantastiškai pirmas gyvenime ralis baigėsi ir Ovidijui Vaštakui. Šalia sėdėjęs patyręs Ervinas Nitkas žinomas smarkiai prisidėjo prie tokio puikaus rezultato, nors teko ir pasijaudinti. Prieš paskutiniajame greičio ruože pramuštas ratas vos netapo lemtingu, tačiau viskas gerai, kas gerai baigėsi. Pirma vieta tarp dviem ratais varomų automobilių ir šešta vieta bendroje įskaitoje. Už nugaros palikus 80 konkurentų. Tikrai puikus debutas jaunajam Nordis Racing Team talentui. Žiauriai smagus, labai geras, kartočiau. Patiko važiuoti? Labai patiko. Žinau, kad dar yra daug kur tobulėt, bet labai patiko. Prieš šitą greičio ruožą gavom žinutę, kad kažkas su ratu, kas susitiko? Surėjom nuotykių, pasikeitėm ratą. Prieš finišą prakirtom, bet davažiavom, viskas gerai. O kaip šturmanas, greit susikalbėjai? Tai jau, atvažiavom susikalbėję, viskas gerai, labai ramu ir užtikrinta. Jautiesi gerai? Manau taip, pažiūrėsim rezultatus, bet manau taip. Nepaskaičiau, kad pirmas varžybas dviese važiuotume, ta prasme. Nu, dirbom su stenogramą, nemažai išvažiavimų buvo, tai ta prasme tikrai varžybose sekėsi gana neblogai. Šiaip įvykdėm savo planą, ką norėjom, nežinau dabar paskutinių laikų lyginant su konkurentais, bet planas buvo, kad pasikelt poziciją po regrupingo, o toliau jau matysim kaip. Tai kaip pirmam rally, manau, įvykdėm viską gerai. O kaip tas tavo vairuotojas? Klauso, ką sakai? Klauso, klauso. Nėra pasirinkimo kol kas. O tavo šalia sėdėti nebuvo neramu? Ne, nebuvo. Kažkaip užtikrinta jautėmės. Nu, padirbėjom su susirašymu vakare, padirbėjom su stenogramu, tai kai viską pasirašė, tai to nerimo lieka žymiai mažiau. Svečių įskaitoje greičiausiai buvo Ramūnas ir Titas Čepkauskai. Sportininkai testavosi atnaujintą automobilį prieš kitą savaitgalį prasidėsiantį Lietuvos ralio čempionatą. Bendrai naujai gimęs Kėdainių ralis sportininkų akimis buvo pavykęs. Gera organizacija, galbūt tik kai kurie greičio ruožai galėtų būti įdomesni, tačiau tai, kaip sakoma, jau skonio reikalas. Antroji daly viskas idealu, nieks neišsimalė. Pirmoji buvo pats tas pirmas, trečias dopas smarkiai išmaltas, grioviai, akmenys, bet antra dalis tai visiškai neišsimalė. Kaip mini ralį, tai super, super. Ir greitai viską turi. Ir vandens, ir paplaukėt, labai super. Kitas Lietuvos mineralio čempionato etapas vyks birželio pirmą savaitgalį Zarasuose, o jau kitą savaitgalį prasideda ir Lietuvos ralio čempionatas. Pirmas etapas – Lazdijuose.